bendra išvada, jog pacientas iš tiesų yra labai svarbi grandis, kaip ir visos kitos sveikatos sistemos grandys. Ir tą pacientą reikia kuo labiau edukuoti. Ir kaip jūs išaiškinate pacientui, kad turime laikytis pilno kurso, ar jums užtenka laiko galų gale konsultacijos metu. Na, iš tiesų tai yra labai svarbus dalykai, tačiau dažnai pacientai, kaip ir direktorius Valka minėjo, dalis informacijos tiesiog pasimeta kažkur giliai atmintyje ir prieiname prie varianto, kai pacientas tiesiog vartoja savo užsilikusius antibiotikus iš stalčiuko. Tai kaipgi tuos pacientus įtikinti? Galbūt pasidalinsite sėkmės receptu? Vieno sėkmės recepto tai nėra, aš tai taikau gąsdinimą savo praktikoje ir sakau, kas bus, jeigu nesugers viso ciklo. Aš čia, aišku, taip šaržuoju, bet iš tikrųjų tas pacientui labiausiai veikia dažniausiai, jeigu pasakom, kad reikia antibiotiko, ne, aš manau, gal man nereikia, gal aš čia palauksiu kažkaip. Tai tada sakom, žiūrėkit, jeigu nesugersit viso ciklo dabar, paskui reiks tokio mistinio pacientų vartojamo pasakymo dar stipresnių antibiotikų, kad ir ką tai reikštų, bet dar stipresnių, ir tai dažniausiai kažkaip įrodomės jiem. Aš prisaikdinu dalinai juos, kad nesvarbu, kaip jūs jausitės, jūs privalote ten ar 7, ar kiek ten, ar 5, priklausomai nuo ciklo, tą kursą pabaigti. Iš tikrųjų daugiausiai darbo man dabar užtrunka ne tokiom ūmiom infekciniam ligom sergančius pacientus įtikinti, dėl to, kad dažniausiai, jeigu jau tikrai blogai jaučiasi žmogus, tai jau ten mažai kažką reikia ir įrodyti. Bet dabar man sunkiausia situacija kasdieniam darbe tokia klinikinė, tai yra Helicobacter pylori infekcija. Tai yra žmogus dar neduok die, jis jaučiasi gerai ir jam neskauda skrandžio ir niekas kitas nevargina, ir jam pasakyti, kad 2 savaitės dabar bus antibiotikai, kur tikrai klaritromicinas jau nėra visai gelytės tokiam vartojimui, ir kur tikrai būna pakankamai dažnai pašaliniai reiškiniai, tada reikia keisti gydymą, dar išsitęsia tas kursas. Tai va čia aš turiu iššūkį, bet vėlgi viskas eina per gąsdinimą, per tai, kad skrandžio vėžio pagrindinis rizikos veiksnys, per gastrointestinalinės limfomos. Ir tada susitariam su pacientais, kad gal, gerai, gal po kalėdų, gal po kažko, taip, kad prisitaikom prie paciento gyvenimo. Dabar aš vieną turėjau pacientą, Helicobacter pylori teigiamas, gydyti reikia, jisai į Tailandą išskrenda atostogų. Ką aš jam liepsiu dabar tam Tailande gerti antibiotikus? Ne. Tai tada jau susitariam, kad grįžus sugers. Tai čia toks irgi prie paciento lūkesčių labai prisiderinimas. Aš tai, žinai, krizenau čia iš pradžių ir norėjau, kad Elena pirmą pasisakytų, nes aš tai gąsdinu ir grasinu tai ne pacientam, o kolegom. tai dėl to tas yra, kaip sakyti, yra tie iššūkiai, kaip bendraujant su pacientu, tai faktas, kad jie yra tam tikri tie būdai, bet lygiai taip pat, ta prasme, kolegos, kurie dirba stacionare, jie yra tokie tie tiesioginiai paciento atstovai, tokie advokatai, ta prasme kovotojai, ir tos baimės irgi dažnai būna išreikštos labai stipriai per emocinę prizmę. Ir aš tai matau, pavyzdžiui, mūsų farmakologų konsultacijas, tai tokio kaip tokio šalto dušiuko įnešimą, kur tiesiog tu palendi ir visos emocijos tiesiog nuseina ir pasižiūri blaiviu protu į tą situaciją. Tai aš, kaip tu sakai, gąsdinimu, žinai, tai aš tai grasinimu vadinu, nes labai grasinančiai tiesiog skamba. Aš, kaip prieš tai minėjau apie kraštutinumus, ne? Tai aš naudoju šitą. Nes, kaip sakyt, kraštutinumų naudojimas, jisai kažkaip suveda po to į balansą, po to jau pradedi ieškoti kompromisu, jau nori su tavim biški pasitarti. Tai ta prasme, jeigu apie konkrečias situacijas, tai pavyzdžiui, ten šlapimo pasėlyje išaugo 2 bakterijos, viena mažų titrų, kita didelių, yra ten labai didelė leukociturija. Viena bakterija nori gydyti, o kitos ne. Čia klasikinė istorija. Ir tai aš tada visada sakau, kad arba abi gydom, arba abiejų negydom. Ir tada jau sako, ne, palauk, tariamės kažkaip, jau tariamės, ieškam kažkaip, kad būtų gerai. Dabar esame, tai čia tokia kaip iliustracinis tas dalykas, tai
tiesiog galvoju, vat, įdomu, ką sunkiau įtikint. Ar pacientus, nes ir gydytojų, žinok, yra sunku. Aš neabejoju. Nes jūs sakot, gazdinam. Nu, bet jeigu iš tiesų tas, kaip pasakyti, tai yra argumentuota ir kaip Elena minėjo, jog, pavyzdžiui, neginant pylorį, tai yra rizikos veiksnys skrandžio, kad ir onkologijai. Tai iš vienos pusės taip, galime tai laikyti gazdinimu, iš kitos pusės tai yra tiesiog elementarus paciento informavimas, kas jam gali nutikti, jei jis nesilaikys nustatyto gydymo režimo. Tai irgi, taip sakant, galima priimti kaip iš tiesų būtiną dalyką. Tai čia toks gazdinimas, aišku, šaržuojantis, jisai realiai veikia, tai yra pagrindinis visų ligų prevencijos įrankis. Tai lygiai taip pat apie kardiovaskulinės ligas, apie statinus. Taigi mes irgi šnekam apie infarktus, apie insultus pacientam, jeigu negers statinų. Kur irgi blogiausi vaistai ant Lietuvos, nes kepenis ėda. Ir negeria. Ir nieks negeria, jo. Tai čia svarbiausias organas, tai kepenis lietuviam. Tai... Nes reikia virškint. Na taip, virškint, taip, skrandis dar irgi labai. Tai su visais šitais, tai lygiai taip pat, nežinau, plaučių rentgeno nuotrauka irgi kokia nors profilaktinė, kai bent karts nuo karto tiem pacientam norisi padaryti, ar ten kokiam rūkančiam visą gyvenimą. Ir ne, radiacija labai baisu. Tai irgi viskas eina per gąsdinimą, kad tai jeigu, o gal atrasim anksčiau, negu ten kažkokie simptomai prasidės. Tai čia pirminiai grandy, tai to gąsdinimo, kabutėse paciento jo labai daug iš tikrųjų. Ir iš to iš tiesų išplaukia klausimas Rūtai. Kaip dažnai irgi tenka pakalbėjus su pacientu, suteikus tą farmacinę paslaugą, visgi nukreipti pacientą pas gydytoją konsultacijai, supratus, kad galbūt tai yra rimtesnė infekcija, negu pats pacientas galvojo? Šiaip gal, sakyčiau, nėra taip dažnai. Dabar pacientai, manau, dažniau gal nueina pas gydytoją, nežinau, gal man tiesiog netenka taip susidurti su jau kažkokio tai kritiniam būklėm, kur jau tikrai matai, kad yra negerai. Aišku, būna visko, per praktiką yra pasitaikę, kad tiesiog jau yra ir greitai tekę kviesti, aišku, įvairių tų būklių yra ir tikrai kartais jau primiktinai siūlai, kad būtinai jums reikia pasirodyti pas gydytoją, jeigu ten ir tas kosulys tęsiasi ilgai ir temperatūra laikosi ir įvairių tų simptomų būna. Bet aš manau, pacientai nueina jie pas tuos gydytojus, tik tiek, kad galbūt kita problema, ar jie paskui teisingai gydosi ir laikosi to režimo. Vat dėl ko kolegės irgi kalbėjo, jos pagazdina, tai mums reikia pakontroliuoti tuos išgazdintus pacientus, kad jie laikytųsi to režimo, nes gal didesnė problema kartais yra ir kaip antibiotikų, tai nesuvartojimas iki pabaigos, be abejo, ten pavartojau, praėjo ir tikrai atrodo jau pacientai šviečiami, jau daug kur šnekama apie tai, bet tikrai dažnai susiduriam ir ypatingai aš labai dažnai pamatau, kai tvarkom atliekas, pridavinėjom atliekas ir dėlioji tuos, tai nepabaigtų antibiotikų yra begalės. Tikrai yra nemažai ir matosi, kad kelios tabletės išgertos, gal ten kažkas nepatiko, netiko ir panašiai. Lygiai taip pat kaip jie vartoja, kada jie vartoja, prieš valgį, po valgio, 2 kartus dienoj, ką reiškia tas 2 kartus dienoj, kas 12 valandų, 3 kartus dienoj, kas 8, va šitie dalykai pabrėžti, nes tas vartojimas, kaip jiems atrodo, kitą kartą būna iš tikrųjų, kaip jie pamiršta tos informacijos, tą informaciją, kurią išėjo iš gydytojo gavo, taip žinoma, jie ir įsivertina kiekvienas individualiai, tų pacientų įvairių yra ir tai va irgi šitas labai, man atrodo, svarbus dalykas, tą informaciją pateikti, dar kartą pakartoti, išsiaiškinti, užduoti atviro tipo klausimus. Čia vat Indrė minėjo apie tą klausimyną ir mes pertraukėlės metu labai diskutavom, kad tikrai labai svarbu išsiaiškinti, kokią informaciją pacientas gavo iš gydytojo, ar jisai suprato, ar jam viskas yra aišku, ar jisai, nes nuo to tikrai labai daug priklauso ir tu jau jauti, ar pacientas gydysis, ar jis gydysis teisingai, ar viskas bus gerai ir galbūt dar galima šioje vietoje arba dar pagazdinti truputėlį, arba tiesiog patarti, pakalbėti taip draugiškai, tiesiog parekomenduoti, kaip tą gydymą tęsti, kad jisai būtų produktyvus ir racionalus. Dėkojame už atsakymą ir dabar paskutinė dalis iš to, ką turiu paruošus ir tuomet, jeigu turėsime laiko, galėsime padiskutuoti su auditorija. Tai pereinant prie šiek tiek vėlgi globalesnių tikslų, 2023 metais ES numatė tikslą
sumažinti tiek ambulatoriškai, tiek stacionare vartojimų antibiotikų kiekį, vertinant DDD, tai yra Defined Daily Doses, 20% iki 2030 metų. Taigi, ir palyginimui yra pateikti 2019 metų rodikliai. Tai kaip minėjau diskusijos pradžioje, nuo šių rodiklių mes jau esame paaugę nuo 19 metų 15%, 23 metais ir iki 30 metų mes turime sumažinti, kad pasiekti šį tikslą, antibiotikų DDD vartojimą 20% nuo 19 metų skaičių. Tai ar matytumėte, jog tai yra reali galimybė? Taip pat klausimas būtų, galbūt turite įžvalgų, ko reikėtų imtis, kad mes pasiektume šį tikslą. Čia jau turbūt nebejotina, kad tikslas gali būti pasiektas tik surėmus pečius ir tik pastangomis ne tik gydytojų, ne tik farmacininkų, bet ir valstybinių institucijų. Tai ar matytumėte tai kaip realų tikslą ir kokias galbūt matytumėte priemonės bei šalis, kurios turėtų prisidėti prie to? Aš galiu pirmą. Aš iš savo varpinės, aišku, pasakysiu, kaip šeimos gydytojas iš pirminės grandies. Tai kodėl, nežinau, nesakysiu procento, bet nemažai procentų atveju yra paskiriami antibiotikai. Dėl to, kad pacientas yra rizikos grupiai, pacientas sirgęs ten, nežinau, kokia sunkesnė pneumonija pernai, užpernai. Kažkas mums užkimba, dėl ko mes labiau jam bijom ar labiau įtariam bakterinę komplikaciją. Ir tam, kad ir taip per dieną esančiame 40 pacientų tinklelyje už 2 dienų nereikėtų priimti dar vieno kontroliai. Mes jau dabar iškart pasiskiriam antibiotikus, galbūt pasakom jam ten ar pradėti gerti po 2 dienų, ar pradėti gerti iškart, jau čia priklauso. Bet labai dažnai tai yra būtent dėl to, kad nereiktų už 2 dienų vėl priimti paciento, nes tą dieną vėl bus iš naujo krūva susirgusių. Tai čia toks elementarus šeimos gydytojų skaičiaus padidinimas, bet kurio įstaigoje labai tą problemą išspręstų. Mes savo įstaigoje darom vidinius medicininius auditus ir aš vadovauju tiem būtent šeimos gydytojų auditam. Ir ką mes matom, tikrai labai daug antibiotikų yra paskirti ir teisingai, ir gerai, ir viskas tvarkoj, bet yra, kokį turbūt 20%, kurie, net atrodo, nėra ką pakomentuoti, nes 25 formoje aprašyta, kad ir įtariu, virusinė, ten, nežinau, paraudus gerklė, kraujai geri, bamamoks klavas. Ir net kažkaip net ir, nuo ko čia dabar pradėti koreguoti tokį. Tai yra dalis tokių, tikrai labai atrodo prašaunančių pro šalį, bet labai didelė dalis yra ir labai labai teisingų. Bet aš manau, kad būtent ta didelė dalis prašaunančių yra būtent dėl to, kad nereiktų to paciento vėl pakartotinai pačiam žiūrėti po 2 dienų, nes tiesiog nebus kada. Aš taip palaikau tave, žinok, ir labai suprantu šitą dalyką. Aš gal iš kitos pusės šitą pakomentuoti. Nežinau, aš nenoriu, kaip sakyt, man nepatinka labai nusivilti, todėl aš nenoriu spekuliuoti, ar mes čia pasieksim ar nepasieksim, tiesiog dėl bendros ramybės. Bet iš principo mano, kokia, kaip sakyt, idėja ir iš esmės tas jau iš dalies yra ir daroma, tai antibiotikai turėtų būti nustoti skirti popieriniais formoj. Tai čia numeris 1 dalykas. Antras dalykas, tai elektroniškai skiriami antibiotikai kompensuojami, tai viskas ok, mes matėm, bet labai gražiai Kristina pristatė ir viskas, man atrodo, šitoje vietoje aišku. Bet tie nekompensuojami, man atrodo, kad atliepti tą pirmą, ir profesoriaus minėtą dalyką, kad pirmą mums reikia diagnozuoti infekciją. Tai mes turim diagnozuoti infekciją, išrašydami receptą, nurodyti kodą, kuris turi būti tokiam apribotam sąraše, kad nebūtų tokių kuriozų, kaip man pernai metais teko analizės duomenis tiesiog vertinti, analizuoti duomenis tiesiog ir žiūrėti, kaip ten kas yra. Ir kai prie F32 yra antibiotikai,
Tai aš, žinokit, aš nežinau, kokią įtaką antibiotikas turi nuotaikai. tai čia yra tikrai labai baisus dalykai, ta prasme, prie onkologinių ligų, pavyzdžiui, su onkologinės ligos pagrindiniu kodu eina antibiotikas. Nu, ar tikrai, ta prasme, tai ką mes ten turim šalia, na, mums, kaip sakyt, čia ne tai, kad ne tik iš paciento saugumo, ta prasme, perspektyvos, čia ir specialisto vidinis yra apsisaugojimas. Bet dar ir kitas dalykas, kad tai, kad jeigu tu pagalvojai ir neparašiai, tai nereiškia, kad tu pagalvojai, ne? Tai mes reiškia, vat, kaip tu sakai, ne, kad parašyta, kad virusinė infekcija, tai dar galėtų būti kodas gydytojo baimė. Nu, žinai, nu, ta prasme. Tai ir tai bet mes jeigu turėtumėm va tokį dalyką, tai irgi bent jau aišku būtų, vat, nu, kad tipo, aš žinau, kad neracionalu. Atsakomybės prisiėmimus. Nu, žodžiu. Rūta, galbūt jūsų komentarą? Na, čia aišku, mes turbūt nesumažinsim to vartojimo ir išrašymo, bet galbūt bendras pacientų švietimas irgi bendrai daugiau kalbėjimas apie antibiotikus, apie atsparumą bakterijom, na vėl priminimas, aišku, atrodo jau viskas žinoma, bet kartais ta žinoma netrukdo būti pakartojama. Šiaip visai geras toks pavyzdys yra, kad socialiniuose tinkluose daugiau atsiranda nuomonės formuotojų, tai yra ir gydytojai, ir vaistininkai prisideda prie to, dalyvauja, šneka, tai galbūt tai irgi tam tikra dalis galima prieiti prie pacientų ir jau nuo jaunesnės kartos labiau pradėti, kad jau jie ateis, galbūt kartais ne visada pakeisim jau tos pacientus, kurie yra vyresnio amžiaus, bet mes galim nuo jaunesnės kartos pradėti ir vaikam, paaugliam, kad jau tai atrodytų, na, visiškai suprantama, kam vartojami tie antibiotikai, kodėl jie vartojami, gal net ir mokyklose daugiau apie tai kalbėti. Na, manau, to švietimo klausimų, tada, aišku, pacientai mažiau reikalaus iš gydytojų, gal ir gydytojas jausis lengviau, nepriverstas paskirti, nes pacientas, na, jisai bijo, kad kažkas atsitiks ir gydytojas jaučiasi nesaugus dėl to, tai, na, galbūt iš tos pusės būtų galima irgi prisidėti šiek tiek. Dėkoju visoms už atsakymus. Žodžiu, rezumė būtų toks, jog komunikacija yra vienas svarbiausių dalykų, turbūt ne tik šiuo atveju, bet dauguma ir ne tik sveikatos sistemos atveju labai svarbu yra įtraukti į sprendimus pacientą, kad pacientas jaustųsi, jog viskas yra daroma dėl jo sveikatos, kaip jūs ir sakot, tą šaržavimą, kaip ne kaip viskas yra dėl paciento. Ir tiek gydytojai, tiek vaistininkai dirba dėl paciento, tiek ir valstybinės institucijos susijusios su sveikatos apsauga dirba dėl pacientų gerovės. Taip sakant, dedamos yra visos pastangos, kad gautume kuo daugiau galimybių, tiek ir kompensuojamėm visiems vaistams, taip pat ir antibiotikams. Ir, na ir taip, ir iš esmės tai toks būtų mano rezumė. Galbūt jūs dar turėtumėte po sakinį pasakyti ir jeigu būtų norinčių, tuomet lauksime klausimų. Taip. Garsiai. Jūs tą daryti, jūsų profesija, aš turiu skatinti
Čia tokia, man atrodo, labai plonytė linija tarp paskatinti gydytoją labiau rūpintis ir tada sulaukti, kad yra farma mafija moka už vaistų skirimą. Nes yra, taip gali toks matyti tokį kampą, faktas. Aš tai labiausiai kaip gydytojus kitus paskatint, man kažkaip gal sunku pasakyti, nors aš kartais jaučiuosi tokioje kvailoje situacijoje, kad man reikėtų čia to statino ar kažko ir aš taip prašau to paciento. Bet man atrodo pacientus, kas labai paskatintų, nes kitoks joks būdas man neatrodo, kad veikia, tai yra elementarus liepimas susimokėti, kai mes 5 metai iš eilės kalbam apie tą patį ir jis vis tiek nieko nedaro. Kai tai yra tokios kaip ir nepagrystos konsultacijos, jau kalbėjom prieš 2 metus apie statinus, dabar dar blogiau vėl kalbam, aš čia vėl tos statinus naudoju, bet čia toks praktikoje dažniausias variantas, ar ne? Jisai nieko nedaro, tada vėl po metų kalbame apie tą patį, vėl aš rašau receptą, vėl jis jo nenusiperka. Ir tada 4 kartą man jau truputį darosi gaila savo laiko, nes aš vėl tą pačią dainelę kalbu. Tai jeigu kažkaip gydytojas, pavyzdžiui, galėtų pasakyti, kad pacientas, nesilaiko nurodymų ir kad jam tada, nežinau, nenoriu sakyti žodžio baudą, bet kažkokią priemoką gal susimokėti už tokius, kaip ir kam tada tas vizitas pas gydytoją, jeigu visiškai nesilaikom režimo. Labai tu čia piktai taip nuskambėjai. Ne piktai, bet tiesiog aš kartais nematau išeities, iš tikrųjų, kaip žmogų paskatint, rūpintis savo sveikatą. Kaip ten sako, tai skatink neskatinas, čia nieko negali padaryti. Man atrodo, kad čia kaip dabartiniam laikotarpiu, ta prasme, man atrodo, nelabai čia ką ir padarysi, ta prasme, jau kokią mes visuomenę turim, tokią mes ją turim. Kiek buvo galima įdėti sveikatos raštingumo, tiek jo yra įdėta. Dabar auga naujos kartos, jie biški jau gal daugiau to gauna. Ir, nežinau, galima tikėtis nebent, kad tas turės kažkokios geros įtakos ateityje ir žmonės truputį labiau rūpinsis savo sveikatą. Bet, čia aš kaip sakyti, labai kompleksiškai, aš net iš tos medicininės pusės nežinau, ką čia daugiau būtų galima padaryti. Kaip jau pats pasakėt, kad mes gydytojai iš savo pašaukimo gelbėjom, tai mes prisimam iš karto atsakomybę už realiai viską, už ką tai galima prisimti atsakomybę. Nes mano tai lūkestis visada yra toks, kad su manim kažkas tą atsakomybę pasidalintų. Tipo, kad ir pacientas biški bent pasijaustų atsakingas už savo sveikatą. Tai jo, čia toks labai sudėtingas. Mano dabar kol kas viduj tai yra sutelkta, kad gal ateityje bus geriau. Tarsi nėra ką dabar padaryti. Tu nepriversi žmogaus daryti dalykų, kurių jis nenori daryti. Tai yra labai paprasta. Labai liūdna nata čia gavosi. O galbūt tada turit kažkokių pavyzdžių, kaip pacientai iš tiesų racionaliai tiek masto, tiek tos vaistus vartoja, patys rūpinasi savo sveikata. Aišku, nekalbant apie dirbtinį intelektą, bet tiesiog apie tai, kad iš tiesų žmogus yra suinteresuotas savo sveikata, nes aš net nebejoju, kad kiekviena turite bent po kelis tokius gerus pavyzdžius, juk yra kažkas ir gero. Tai aš pakalbėsiu, nes šiandien po poliklinikos tai visa laiminga. Šiaip pas mus patenka pacientai dažniausiai jau tokie iš pirmūnų, taip sakyčiau, kur turi savo lapuką, kur yra surašyti visi vaistai, kas ryte, kas vakare, kas ten kaip prieš valgį, po valgį, tokie dažniausiai būna. Ir šiandien mes su Arūnu konsultavom pacientą jau 2 kartą šiemet, nes jam biški pablogėjo inkstų funkcija, gal reikia kažkokius vaistų dozes peržiūrėti. Tai čia toks labai geras pavyzdys, kur žmogus pats yra suinteresuotas, rūpinasi ir mes iš tikrųjų ten tokių lepsų suradom, tokių netyčinių, kur sudubliuotų vaistų ir dabar pataisėm, visiems ramu bus ir, kaip sakyti, tas racionalus gydymas užtikrintas. Žodžiu, atsakingas pacientas. Irgi yra labai svarbu. Nereikėjo dalintis atsakomybę. Aš tai manau, kad didžioji dalis pacientų rūpinasi savo sveikata, bet apie juos, ar labai įdomu yra pasakoti, kad pacientas vartoja visus vaistus, suvartoja, pasveiko, viskas buvo gerai. Tai nėra garsių ir įdomių istorijų iš to, kur viskas buvo gerai. Čia, žinot,
nežinau, paskiepijom pacientą ir jis tais metais nesusirgo. Nu. Tai tokių žmonių yra didžioji dauguma, tikrai rūpinasi. Yra ir to visiškai priešingo kraštutinumo, kur jau tokia kapstosi ten po kiekvieną BKT nukrypimą ir ten vedasi Excelio lenteles tokio irgi, kur ir net per daug, bet didžioji dalis, aš tikrai manau, kad rūpinasi ir stengiasi dėl savo sveikatos. Tiesiog apie juos nėra ką labai daug papasakoti, jie šaunuoliai ir tiek. Tai va, bet galbūt reiktų dažniau kalbėti apie tai, kaip žmonės stengiasi, kaip žmonės iš tiesų rūpinasi savo sveikatą. Ir taip, iš tiesų dažnai labai minime tos blogus pavyzdžius. Tai yra, kaip pacientai turėtų daryti, bet nedaro, ko gydytojai turėtų daryti, bet nedaro. O būtent tos situacijos, kas iš tiesų yra padaryta gerai ir kuo galėtume pasidžiaugti, dažnai lieka užmirštos. Tai irgi labai taip pat skatiname dalintis ir džiaugtis iš ties tokiais gerais pacientais, gerais rezultatais. Ir Rūta, galbūt jūs ar turite apie šaunius pacientus? Tai žinoma, yra tų pacientų tikrai labai šaunių ir kurie pradeda rūpinti savo sveikatą ne tik tai su vaistais, bet ir su sveika gyvensena. Ir jeigu turi problemų ten su skrandžiu, tarkim, ar su kuo, tai pradeda nuo mitybos, nuo režimo laikymosi, nuo tų dalykų, nuo kurių reiktų pradėti ir tada jau pereiti prie kitų priemonių. Tai tikrai jų yra. Ir dar labai gydytoja, kur minėjo apie statinus, tai kai statinus išrašo pacientam, jie labai greitai susirūpina ir savo mitybą, ir ką galėtų pavartoti, kad tik nevartoti statinų. Tai čia irgi gal tokia vienas iš prevencijos priemonių, kad galbūt anksčiau pakalbėti apie statinus, kai dar jų taip nereikia, tai jau pacientai gal ir su mitybos susitvarkys. Čia žiūrėk, jums planuoja diskusijos tema, apie ką tikrai reikės pakalbėti ateityje. Statinai. Taip, tai dar kokį vieną klausimėlį galėtume priimti, nebent jau esate pavargę. Taip. Nesigirdės transliacijoje. Ačiū labai įdomu buvo klausytis ir pagalvoju, prieš 5-7 metus tai būtų neįmanoma vaizdas matyti tokią diskusiją ir tokią gyvą ir tiek entuziastų susirūpinusių racionalių vartojimų. Aš dėkoju tikrai Lina už tą formatą, nuostabu. Aš girdžiu kelias tokias tikrai labai geras praktikas, kurias jūs pasidalinot, labai smagu. Šiandien mes turime susitikimą su keliom grandim, tarp disciplininis ir visa kita. Kaip jūs sakytumėt, ar yra kažkokių tokių vietų, kur jūs galėtumėt prisiminti, jog savo praktikoje jūs pagalvot, kad čia būtų tokia galimybė iš ministerijos, žinai, tada būtų viskas paprasčiau. Ar vaistinės lygmenį, paslaugai. Ten, sakykime, šeimos gydytojų lygmenį, aš taip įsivaizduoju, žinai, kad ne 12 minučių, 24 minutės būtų tam ligoniui, žinai, tyrimam kažkokiem, kad tai būtų tikrai labai geras momentas apie tai pakalbėti ir tada būtų galima toliau diskutuoti kitose forumuose, kad gal čia daryti tokius gerus žingsnius ateityje. Ar būtų įmanoma pareflektuoti? Viena, būtent su racionaliu vaistų vartojimu ir man kilus mintis ir paskui mes ir su kolegom buvom kalbėję apie tai ir Eglė buvo dalinai įtraukta irgi į tą mintį, nes man atrodo šeimos gydytojo darbe, ypač kalbant apie antimikrobinius vaistus, sprendimo reikia čia ir dabar. Maksimum pusę valandos pacientas gal gali pasėdėti, gerai valandą, jeigu ten bendrą kraują padarysim per tą laiką. Bet sprendimo reikia labai čia ir dabar. Tai kaip kartais tikrai retai prireikia, bet kai prireikia, mus absoliučiai išgelbsti apsinuodijimo centro būdintis telefonas, kur tikrai ir šeimos gydytojai skambina paklausti, ką daryti. Tai lygiai taip pat kažkoks debesyje sėdintis, būdintis klinikinis farmakologas, kuris dabar pakeltų man ragelį ir pasakytų dėl antimikrobinių vaistų, tai čia yra mano svajonė. Nes tikrai polifarmacija, tai su Egle kalbėjom kiek laiko eilė konsultacijai, tikrai polifarmacija gali palaukti ir savaitę, ir 2 gali palaukti, ir truputį daugiau. Bet antimikrobinis, ypač jeigu jau man kyla klausimas, tai greičiausiai ten kas nors toks nepaprastas tonzilitas koks nors. Tai atsakymo reikia čia ir dabar. Tai čia mano svajonė.
Man labai patinka tavo svajonė, žinok. Nes man atrodo, čia ir profesoriaus svajonė tokia. Ne, tokia vizija turėjo būti iš... Jo, tai... Aš tai dabar pasigirsiu apie mus, galiu? Mes tai konsultacijai turim 40 minučių. Aš 45. O tai, bet mums nededa ant galvos, žinok, ant viršaus nieko. Ne, čia aš, tie, kurie dirba su ligonių kasų vadinamais pacientais, tai tikrai niekas tiek neturi niekur Lietuvoje. Tai klinikiniai farmakologai. Klinikiniai farmakologai, taip, oficialiai ligonių kasų, taip. Tai ką, tai dėkui iš klausimus, dėkui labai diskusijos dalyviams, tikrai labai smagiai praėjo laikas, sakyčiau, praskrido tiesiog. Galimai pasikalbėsime ir ateities renginiuose arba, kaip sakot, svajonių įgyvendinimo procesuose. Taip ir atėjo laikas padėkoms. Taigi, tikrai visų organizatorių vardu pirmiausia norėčiau padėkoti visiems jums išsėdėjusiems visą konferencijos laiką, atvykusiems, praleidusiems šį pusdienį, šią popietę, saulėtą VU medicinos fakulteto centre kartu su mumis ir pasigilinusiems į racionalų vaistų vartojimą. Tai iš tiesų yra labai smagu. Dėkoju taip pat tiek diskusijos dalyviams, kiekvienai ir visoms kartu. Taip pat visiems lektoriams, viceministrui, direktoriui. Žodžiu, tikrai esame dėkingi, kad matome tiek daug švytinčių veidų, tiek vienoje, tiek kitoje diskusijos pusėje ir galime bent jau siekti kurti tą tarpdisciplininį dialogą, kurį šiandien diskusijos dalyvės tikrai sutarė, kad yra labai svarbu turėti ir formuoti tvaresnę ir pacientams palankę sveikatos sistemą. Taip pat dar toks techninis momentėlis, jog ši konferencija pirmoji Vilniuje, kaip jau ir profesorius minėjo, anksčiau buvo Šiauliuose, todėl atsiųsime jums trumpą apklausėlę, kurią prašysime užpildyti, tiesiog, kad įsivertinti galėtume, ar tokie renginiai yra aktualūs, ar norėtumėte ir ateityje. Tai tiek iš manęs. Dabar padėkos dovanėlės diskusijos dalyviams. Ir profesorius taip pat norės tarti žodį. Bendra išvada, jog pacientas iš tiesų yra labai svarbi grandis, kaip ir visos kitos sveikatos sistemos grandys. Ir tą pacientą reikia kuo labiau edukuoti. Ir kaip jūs išaiškinate pacientui, kad turime laikytis pilno kurso, ar jums užtenka laiko galų gale konsultacijos metu. Na, iš tiesų tai yra labai svarbus dalykai, tačiau dažnai pacientai, kaip ir direktorius Valka minėjo, dalis informacijos tiesiog pasimeta kažkur giliai atmintyje ir prieiname prie varianto, kai pacientas tiesiog vartoja savo užsilikusius antibiotikus iš stalčiuko. Tai kaipgi tuos pacientus įtikinti? Galbūt pasidalinsite sėkmės receptu? Vieno sėkmės recepto tai nėra, aš tai taikau gąsdinimą savo praktikoje ir sakau, kas bus, jeigu nesugers viso ciklo. Aš čia, aišku, taip šaržuoju, bet iš tikrųjų tas pacientui labiausiai veikia dažniausiai, jeigu pasakom, kad reikia antibiotiką, ne, aš manau, gal man nereikia, gal aš čia palauksiu kažkaip. Tai tada sakom, žiūrėkit, jeigu nesugersit viso ciklo dabar, paskui reiks tokio mistinio pacientų vartojamo pasakymo dar stipresnių antibiotikų, kad ir ką tai reikštų, bet dar stipresnių, ir tai dažniausiai kažkaip įrodomės jiem. Aš prisaikdinu dalinai juos, kad nesvarbu, kaip jūs jausitės, jūs privalote ten ar 7, ar kiek ten, ar 5, priklausomai nuo ciklo, tą kursą pabaigti.
iš tikrųjų daugiausiai darbo man dabar užtrunka ne tokiom ūmiom infekciniam lygom sergančius pacientus įtikinti, dėl to, kad dažniausiai, jeigu jau tikrai blogai jaučiasi žmogus, tai jau ten mažai kažką reikia ir įrodyti. Bet dabar man sunkiausia situacija kasdieniam darbe tokia klinikinė, tai yra Helicobacter pylori infekcija. Tai yra žmogus dar neduok dėjais jaučiasi gerai ir jam neskauda skrandžio ir niekas kitas nevargina, ir jam pasakyti, kad 2 savaitės dabar bus antibiotikai, kur tikrai klaritromicinas jau nėra visai gelytės tokiam vartojimui, ir kur tikrai būna pakankamai dažnai pašaliniai reiškiniai, tada reikia keisti gydymą, dar išsitęsia tas kursas. Tai va čia aš turiu iššūkį, bet vėlgi viskas eina per gąsdinimą, per tai, kad skrandžio vėžio pagrindinis rizikos veiksnys, per gastrointestinalinės limfomos. Ir tada susitariam su pacientais, kad gal, gerai, gal po kalėdų, gal po kažko, taip, kad prisitaikom prie paciento gyvenimo. Dabar aš vieną turėjau pacientą, Helicobacter pylori teigiamas, gydyti reikia, jisai į Tailandą išskrenda atostogų. Ką aš jam liepsiu dabar tam Tailande gerti antibiotikus? Ne. Tai tada jau susitariam, kad grįžus sugers. Tai čia toks irgi prie paciento lūkesčių labai prisiderinimas. Aš tai, žinai, krizenau čia iš pradžių ir norėjau, kad Elena pirmą pasisakytų, nes aš tai gąsdinu ir grasinu tai ne pacientam, o kolegom. tai dėl to tas yra, kaip sakyti, yra tie iššūkiai, kaip bendraujant su pacientu, tai faktas, kad jie yra tam tikri tie būdai, bet lygiai taip pat, ta prasme, kolegos, kurie dirba stacionare, jie yra tokie tie tiesioginiai paciento atstovai, tokie advokatai, ta prasme kovotojai, ir tos baimės irgi dažnai būna išreikštos labai stipriai per emocinę prizmę. Ir aš tai matau, pavyzdžiui, mūsų farmakologų konsultacijas, tai tokio kaip tokio šalto dušiuko įnešimą, kur tiesiog tu palendi ir visos emocijos tiesiog nuseina ir pasižiūri blaiviu protu į tą situaciją. Tai aš, kaip tu sakai, gąsdinimu, žinai, tai aš tai grasinimu vadinu, nes labai grasinančiai tiesiog skamba. Aš, kaip prieš tai minėjau apie kraštutinumus, ne? Tai aš naudoju šitą. Nes, kaip sakyt, kraštutinumų naudojimas, jisai kažkaip suveda po to į balansą, po to jau pradedi ieškoti kompromisu, jau nori su tavim biški pasitarti. Tai ta prasme, jeigu apie konkrečias situacijas, tai pavyzdžiui, ten šlapimo pasėlyje išaugo 2 bakterijos, viena mažu titru, kita dideliu, yra ten labai didelė leukociturija. Viena bakterija nori gydyti, o kitos ne. Čia klasikinė istorija. Ir tai aš tada visada sakau, kad arba abi gydom, arba abiejų negydom. Ir tada jau sako, ne, palauk, tarėmės kažkaip, jau tarėmės, ieškam kažkaip, kad būtų gerai. Dabar esame, tai čia tokia kaip iliustracinis tas dalykas, tai, tiesiog galvoju,